another speaker of our conference, Paul Dodens. Malonu man pristatyti dabar kitą mūsų konferencijos pranešėją. Tai yra Paul Dodens. Jis yra Amsterdamo universiteto medicinos centro Nyderlanduose psichiatrijos departamento specialistas ir slaugytojas ir klinikinis epidemiologas. Jo tyrimų temos apima tai, kaip reaguoti į sunkias pacientų psichinės sveikatos situacijas. Tai labai svarbu. Ir dažnai yra pražiūrima, nekreipiama dėmesio, tad tikrai labai lauksiu Polo prezentacijos. Ačiū. Man labai smagu būti čia. Pasidalinsiu ekranu. First of all, I plan to let ChatGPT help me to say thank you for being here. Pasinaudojau ChatGPT, norėjau pasisveikinti lietuviškai su jumis, tačiau visgi išsigandau, kad nepavartočiau netinkamų žodžių, todėl pasakysiu tik tiek. Labas rytas ir tikiuosi, kad visi tai suprantate. Taigi dabar mano kelios prielaidos apie jūsų šalį buvo paremtos tikrai labai nedidelė patirtimi, kad maža šalis kaip ir mano, ir taip pat, kad jūs turite nuostabių futbolo klubų. Ir aš patikslinau šitas prielaidas, ir bent jau viena iš jų buvo neteisinga dėl to, kad jūs esate didesnės teritorijos turite nei Nyderlandai. Tačiau, kalbant apie futbolą, tai mes iš tiesų turime tikrai labai daug jaunuolių, kurie labai mėgsta žaisti futbolą. Aš prisistatysiu. Aš esu Paul Dodens. Ir mano pavardės niekas negeba ištarti, jeigu nėra Olandas. Aš esu slaugytojas ir klinikinis epidemiologas ir savo daktaro darbą gavau Amsterdamo medicinos centre 21 metais. Aš dirbu psichiatrijos skyriuje ir šiuo metu atlieku kelis mokslinių tyrimų ir inovacijos projektus dėl smurto darbe. Aš taip pat dirbu slaugytojų mūsų psichiatrijos skyriuje ir slaugau žmonės, kurie patiria psichiatrinę krizę po ūmių įvykių. Taip pat aš dėstau specializuotiems psichinės sveikatos slaugytojams. O laisvalaikiu, tai aš užsiiminėju tam tikrą laisvalaikio veiklą, ir turiu savo vaikų, kurie užima tikrai labai nemažai laiko. Taigi, dabar papasakosiu, kur aš dirbu. Papasakosiu, kur aš dirbu. Tai yra 2 universitetiniai mediciniai centrai ir mes Nyderlanduose turime 7 UMC. Ir tai yra stacionaro klinika, kur aš dirbu, ir 80% mūsų priimamų pacientų yra atvežami per prievartą, tai nesavanoriškos hospitalizacijos. Mūsų centras apima tokią teritoriją apie 50% Amsterdamo gyventojų, apie 140 000 gyventojų, ir 1 iš 5 šioje vietoje yra iki 18 metų amžiaus, ir labai daug yra negimtakalbių, nekilusių iš šios teritorijos. Tai tikrai labai dinamiška aplinka. Šimtmečio pabaigoje Nyderlandai
pirmavo tuo Europoje, kad taikė priverstinės priemonės, ypač atskirimą. Ir taip atrodė mūsų institucija prieš kelis metus, kol mes nesirenovavome. Ir buvo daugybė iniciatyvų, kurios rėmėsi medicinę klinikinę praktiką. Ir tai padėjo mums sukurti intensyvų slaugymo modelį, užtikrinant saugią ir įtraukią priežiūrą su minimaliai prievartos. Ir mūsų mokslinis tyrimas padeda visus kitus įkvėpti. Aš jums pristatysiu šiandieną. Mano pranešimas susideda iš 3 pagrindinių dalių. Pirmiausia, su jumis aptarsiu dabartinį naratyvą Nyderlandų visuomenėje ir daugelį kitų šalių apie smurtą ir agresyvų elgesį. Ir ką, manau, turėtume keisti šiame naratyve. Antra, aš kalbėsiu apie įžvalgas iš teorijos ir praktikos, atitinkamai reaguojant į agresyvų elgesį, ir taip pat pabrėšiu pagalbą po priežiūros ir artimosios aplinkos paramą. Ir visą tai apibendrinsiu į vieną bendrą žinutę. Vienas iš pagrindinių iššūkių, pokyčių, kai norėjome pašalinti prievartinės priemonės, tai buvo pakeisti mūsų pačių kultūrą nuo kontrolės prie ryšio. Ir aš kalbėsiu apie intervencijas ir apie priežiūrą po slaugos ir kalbėsiu apie tai, kaip tas pokytis buvo nuo kontrolės prie ryšio. Tai aktualu ne tik susitvarkant su agresyviu elgesiu. Iš mano perspektyvos žiūrint, tai aktualu ir kalbant apie kitus pacientų elgesius, kurie tikrai labai pilni iššūkių. Tai susijęs su agresyviu elgesiu ir savižudybės prevencijos. Aš paprašysiu ir jūsų man padėti nubrėžti tam tikras paraleles. Vienas iš būdų, kaip tai daryti, tai yra panaudoti WOCLAP. Ir aš panaudojau šitą priemonę, kad užduočiau kelis klausimus. Jūs matote, kad galėtumėte panaudoti QR kodą. Ir kad galėtumėte atsakyti į klausimus, tai prisijunkite prie programėlės. Aš naudoju šitą strategiją, kuri padeda auditorijai išlaikyti dėmesį tada, kai pranešimas yra ilgesnis. Mano slapta frazė yra apibendrinant dėl to, kad tai pažadina auditoriją. Aš dabar pereisiu prie WOCLAP ekrano. Aš tikiuosi, kad jūs jį matote. Matau, kad kai kurie jungiatės. Labai ačiū. Ačiū už tai, kad jungiatės. Galite ir toliau jungtis per WOCLAP.com ir matote renginio kodą. Kadangi laiko nėra, tai aš pirmiausia norėčiau pereiti iš karto prie pirmojo klausimo. Kokia jūsų profesija? Gal gali daugiau man apie tai papasakoti? Right, it's safe to say that most of you are
psychologists Matau, in kad turbūt some way or dauguma some iš manner. jūsų yra psichologai Very ar good su to tuo know. susiję. Labai džiugu tai girdėti. Well, thank you. I have a picture. Ačiū, aš jau susidariau bendrą vaizdą. Let me go to the second question. Toliau kitas Which klausimas. sector are you currently employed? Kokiame sektoriuje šiuo metu dirbate? Atsirandantis langas akademikas, socialinis darbas, švietimas, savivaldybės darbuotojas, privatus sektorius, mokykla, slaugytojas ar slaugytoja, mokytojas ir taip toliau. It's quite a variety of people involved here. Aš matau, kad You nemažai can see. įvairių sričių specialistų čia turime. There's a lot of variation, I think. So, Įvairių profesijų čia thank you all turime, for matau. these Puiku. answers. It makes me Ačiū feel more labai like už I'm at a conference atsakymus. and less Aš at jaučiuosi home. labiau tarytum esu konferencijoje, o ne sėdžiu The namuose. unfortunate event that you don't get to see the end of my presentation. I want to Jeigu point out nepavyktų that sulaukti inside of my mano presentation pranešimo is pabaigos, my main take-home tai, message for now. na, turiu pasakyti, kad And that is when pagrindinė you and me žinia become yra equal. mano And it's actually a quote pranešimo from a quite unorthodox and unrecognized pavadinime. author. Tai yra, kai I think great tu things. ir aš tampame mes. And Tai yra I citata. wonder if anyone wants to take a guess who Galbūt that is. norėtumėte atspėti, Oh, first I kas... have another question. I'm sorry. Ne, atsiprašau, Almost prieš tai confused, kitas actually. klausimas. Aggression and violence, by the Kaip way. dažnai dirbdami susidurėte su agresija ir smurtu? Okay, there's also a lot of variation here. Most of you did encounter Matau, it at some point. skiriasi atsakymai, kai kurie iš jūsų I vis see, tiek luckily, esate su tuo A few susidūrę people of you kažkuriuo metu. encounter it almost daily or weekly. Kai kurie žmonės vos ne kasdien ar kas savaitę su tuo susitinka. All right, I have a picture. Thank you very Susidariau much. vaizdą, ačiū. So, which great mind was responsible for the quotes when you and me became Na, we? Who wants to take koks it? šviesus protas buvo atsakingas už citatą, kai tu ir aš tampame mes? Kas atspėsite? No idea. I did gave you a blinch of Na, niekas neturite supratimo žalio, bet aš tokią užuominą I buvau think it pasakęs. is pretty hard to guess. So Na, turbūt nelengva atspėti. just go back to the presentation. Gerai, grįšiu Because prie pranešimo. I can imagine, is this a quote from Turbūt Winnie the Pooh? suprantu. It's a small Tai bear yra with an even smaller brain and also my Mikės pūkuotuko daughter's favorite stuffed animal. citata. Čia mano mėgstamiausias dukros žaisliukas, minkštas žaisliukas. Jis tai sakydavo, tai gražiausia dienos dalis. Ir nepaisant visų pastangų, kurias mes dedame,
Kiekvienas iš mūsų turime dienos ar savaitės ar gyvenimo mėgstamą akimirką. Mes nelabai ką galime padaryti, tačiau mes, kaip sveikatos priežiūros profesionalai, galime turėti ambiciją susisieti su kitu žmogumi jo bendravimo kelionėje. Na, kai pasižiūrime į agresyvų elgesį ir kitą iššūkių metantį bendravimą, tai problema yra ne paciento, o bendrų klausimų. Kontrolė mums nepadės gerinti situacijos, tačiau ryšys, susisiejimas gali. Ir jeigu mes norime padaryti didžiulius skirtumus sveikatos priežiūros sektoriuje, turime labai pakeisti savo kultūrą, kad išnyktų atstumas tarp profesionalų, pacientų bei jų artimųjų, kad tos trys grupės taptų viena, susiduriant su tokiu elgesiu. Taigi, tiek įžangos, o dabar pereinu prie apibrėžčių ir naratyvo. Aš naudoju dažnai tokį apibrėžimą agresyviam elgesiui. Jį pritaikė Morrison, tai yra verbalinis, neverbalinis ar fizinis elgesys, kuris kelia grėsmę savo, kitiems arba turtui, arba fizinis elgesys, kuris sukėlė žalos savo, kitiems ar turtui. Tai yra vienas iš agresyvaus elgesio apibrėžimų, tačiau jų yra daug. Taip pat yra daug būdų, kaip kategorizuoti agresyvų elgesį. Ir nei vienas iš šių modelių nėra paremtas tvirtu empiriniu pagrindu, tačiau dauguma jų atskiria emocinę agresiją, frustracijos agresiją ir instrumentinę agresiją. Emocinės agresijos charakteristika, požymiai yra kontrolės praradimas, o instrumentinė agresija turi labai aišku agresijos tikslą. Skirtumas tarp emocinės ir instrumentinės agresijos yra paremtas vieno asmens ketinimo ir kito asmens išreikštos emocijos. Ir tada labai sunku netgi ekspertams ir agresijos valdytojams tai atskirti. Vienas esminis faktorius atskiriant emocinę ir instrumentinę agresiją, jeigu ji iš tiesų egzistuoja realiame gyvenime, yra ar agresorius gali kontroliuoti kryptis. Tai yra savo veiksmą. Jeigu kažkas gali visiškai kontroliuoti tos veiksmus, tai jie mano, kad parodant jėgą, jie gali sukontroliuoti kito žmogaus elgesį. Tačiau jeigu žmonės nekontroliuoja savo elgesio, tai tos ribos gali eskaluoti, o ne deeskaluoti situaciją. Pasikalbėkime, ką tai reiškia mano darbo kontekste. Agresyvus elgesys prieš sveikatos priežiūros specialistus Nyderlanduose yra įprastinė problema. Per pastaruosius 3 metus mūsų vyriausybė pritaikė kelias programas, tačiau sveikatos priežiūros profesionalų suvokimu agresyvių incidentų skaičius nuolat auga, o tai prašo veiksmų iš profesionalių asociacijų, vyriausybių, darbdavių, kad galima būtų apsaugoti sveikatos priežiūros specialistų saugumą. Ir tai suprantama, nes sveikatos priežiūros sektorėje slaugytojų trūksta. Agresyvūs išpuoliai yra viena iš didžiausių priežasčių, kodėl pirmųjų gretų profesionalai slaugytojai palieka šią profesiją. Tai sukelia stresą, perdegimą, posttrauminio streso sindromą ir panašiai. Poveikis sveikatos priežiūros profesionalams motyvavo vyriausybės, darbdavius ir profesinės sąjungas susitelkti į griežtas politikas. Tai yra, reikia pranešti apie agresyvų elgesį, pateikti kaltinimus, numatyti bausmes ir pritaikyti kitas apribojančias politikas. Nes sveikatos priežiūros profesionalai suvokia, kad agresijos didėja tiek visuomenės, tiek
organizaciniu lygmeniu. Ir šios griežtos ir netolerancijos politikos buvo labai sugriežtintos. Ir tai tikrai labai pagrįsta ir labai logiška. Tačiau aš čia matau kelias problemas. Pirmiausia, šios griežtos nulinės tolerancijos politikos turi labai griežtas ribas ir pasekmes. Ir dėl to pirmiausia šitos politikos orientuojasi į tai, kad reikia užkirsti kelią instrumentiniai agresijai. Tačiau labai retai yra pasitaikančių priemonių, kaip sukontroliuoti agresiją. Ir yra keli tyrimai, kurių kelis matome čia ekrane. Ir čia sakoma, kad griežtos nulinės tolerancijos politikos daugiau sulaukia atmetimo ir emocinės reakcijas, atsakomasias reakcijas iš pacientų pusės. Be to, nulinės tolerancijos politikos gali būti tikrai per daug supaprastintos klinikinėje praktikoje. Tai yra viena iš problemų. Ir aš abejoju, ar šitos nulinės tolerancijos politikos iš tikrųjų yra efektyvios, užkertant kelią smurtui darbo vietoje. Kita problema yra, kad nėra aiškių įrodymų apie agresyvaus elgesio įvykių padidėjimą sveikatos priežiūros sektorėje apskritai, nes nėra patikimų duomenų apie agresyvų elgesį prieš sveikatos priežiūros specialistus, taigi sąžiningai mes nežinome, kaip yra. Ką jūs matote kairėje? Tai yra, kad padaugėjo pranešimų apie agresiją ligoninėse nuo 23 iki 24 metų ir taip buvo dėl to, kad buvo skatinama pranešti apie incidentus ir galbūt ne agresijos incidentų padaugėjo, o pranešimų skaičius apie juos. Ir tai gali atitikti ir platesnį visuomenės bruožą Nyderlanduose, kad Nyderlandai vis mažiau jaučiasi saugus. Ir tuo pačiu metu nusikaltimai, duomenys apie juos, kita neigiama patirtis rodo, kad mes esame viena saugiausia pasaulio šalių ir gyvename saugiausiais istorijos laikais. Ir ką mes matome dešinėje, tai yra smurto sumažėjimo statistika, apie ką yra pranešama policijai. Tai yra mėlyna linija, o žalia linija žymi įsilaužimų skaičių. Ir tai yra mažėjimo tendencija. Taip pat matome, kad pranešimas apie nusikaltimus taip pat pranešimų skaičius sumažėjo. Ir trečia problema yra susijusi su nulinės tolerancijos politika yra tai, kad daug yra dedama pažadų sveikatos priežiūros specialistams. Mūsų politika yra nulinė, todėl mes visiškai netoleruojame smurto savo aplinkoje. Skamba neblogai, tiesa, tačiau agresyvus elgesys sveikatos priežiūros sistemoje visą laiką egzistavo. Ir jeigu tokios institucijos reprezentuoja visuomenę ir jie gydo žmonės sudėtingais laikais, kurie turi įvairiausių psichinių sutrikimų, intoksikacijų ir panašiai, tai agresyvus elgesys visada bus fenomenas, jisai išliks. Daug kas Nyderlanduose sako, kad tai yra kontroversija, prieštaraujantis teiginys ir daug kas sako, kad agresija nėra darbo dalis. Aš tiesiog manau, kad tai yra netiesa, nes agresyvus elgesys sveikatos apsaugos srityje yra darbo dalis. Ir aš tikrai nebandau pateisinti agresijos, ne, aš tiesiog realistiškai žvelgiu į mūsų sektorių. Agresija visada buvo šito darbo dalis ir visada jinai egzistuos. Taigi šios trys problemos dėl nulinės tolerancijos politikos rodo didelį paradoksą mūsų sveikatos apsaugos institucijose. Darbuotojai yra frustruoti, nes visuomenėje yra didelis noras užkirsti kelią agresyviam elgesiui. Organizacijos irgi neviltyje, nes yra investuojama į vairiausius projektus, iniciatyvas ir taip toliau.
o darbuotojai ir toliau jaučiasi nesaugus ir kartais net meta darbą dėl šios problemos. Šis paradoksas reikalauja naujo naratyvo apie agresiją sveikatos apsaugos institucijose. Pirmasis požymis agresyvaus elgesio, kaip atspirties taškas, būtų, kad dažniausiai agresija ligoninėse ar priėmimo skyriuose, skubios pagalbos skyriuose dažniausiai įvyksta, kai yra interakcija tarp darbuotojo ir paciento arba paciento artimųjų. Jeigu agresyvus elgesys yra matomas kaip problema, tai mes neatskiriame agresyvaus elgesio, tas, kuris elgiasi agresyviai, nuo aukos. Dažniausiai ta agresija, personalas matomas kaip auka, o pacientas ar jo artimasis yra kaip tas smurtaujantis žmogus. Tačiau nesenas tyrimas mano ir mano kolegų rodo, kad šita perspektyva, žiūrint į agresyvius įvykius ar incidentus, dažniausiai nėra tokia, dažniausiai neatitinka. Pacientas ar mylimas žmogus, ar artimas žmogus dažniausiai mano, kad jie yra provokatyvaus ar agresyvaus elgesio auka. Todėl kyla klausimas, ar žmogus gali būti ir agresorius, ir auka tuo pačiu metu. Ar šitas skyrimas yra iš esmės nenaudingas, nepadedantis? Leisiu jums į tai atsakyti, bet jeigu agresyvų elgesį matome kaip interakcinę problemą, tai reiškia, kad abu yra susiję. Tai nereiškia, kad profesionalas visą laiką yra priežastis agresyvaus elgesio ar turi įtakos tam agresyviam elgesiui. Tam, kad mes pakeistumėm šį naratyvą, turime pakeisti perspektyvą, bet tai yra labai sudėtinga. Reikia turėti omenyje ir kalbą, žodžius, kokius mes naudojame. Dažniausiai tokias interakcijas mes apibrėžiame pagal paciento arba jo artimųjų elgesį, nes jo elgesys buvo agresyvus, provokuojantis, neteisingai suprastas, sudėtingas, panašūs žodžiai, panašūs būdvardžiai, kurie yra neigiami. Manau, kad tokie žodžiai mums nepadeda pakeisti požiūrio į agresyvų elgesį. Dažniausiai įvairios politikos nori pakeisti elgesį, keisdami to žmogaus, kuris taip elgesi. Bet jeigu mes kalbėtumėm apie situaciją, kai žmogus netenka kontrolės ir ima agresyviai elgtis, yra mažai tikėtina, kad kažkokios televizijos reklamos ar kažkokie plakatai pakeis žmogaus elgesį, kad jisai liausis prarasti kontrolę tam tikromis aplinkybėmis. Taigi, kartu su vyriausiais partneriais Amsterdame ir kitur, su tyrėjais, pasiūliau tokį elgesį pavadinti iššūkį metančią interakciją. Tokia interakcija, tai yra bet kokia interakcija tarp profesionalo, paciento ar jo mylimųjų, interakcija, kuri sutrikdo ryšį tarp įsitraukusių asmenų ir kelia negatyvias emocijas, blogą nuotaiką, pyktį, nerimą ir panašius negatyvius jausmus. Ir tokie negatyvūs jausmai gali vesti prie negatyvaus elgesio, kuris gali eventualiai eskaluotis. Be to, tokios interakcijos sukomplikuoja kelią ar pokytį sunku kontroliuoti. Ir tos interakcijos sukelia negatyvius jausmus.
Jeigu tai žinome, galime pakeisti savo atsaką ir išlaikyti ryšį ar atnaujinti ryšį su tais, kurie yra šitos interakcijos dalyviai. Pagal šį apibrėžimą sudėtingos interakcijos, tos iššūkį metančios interakcijos yra daug platesnė samprata. Mes savo institucijoje pradėjome vykdyti tam tikrus tyrimus tokių interakcijų ir ilgai diskutavę su įvairiausiomis žmonių grupėmis, mes padarėme išvadą, kad dėmesį kreipti į šitas interakcijas turi visi. Pirmiausia, tai jis turi būti tai interakcijai, o ne konkrečiam elgesiui ir taip pat reflektuoti apie emocijas ir jausmus toje situacijoje iš abiejų pusių. Toksai prioritizavimas ar toksai dėmesio nukreipimas galėtų būti naudingas ir kitokio tipo elgesiui, pavyzdžiui, savižala, suicidiškas elgesys, prieštaravimas gydymui ir panašiai. Kaip anksčiau sakiau, aš nesu savižudybės prevencijos specialistas, tarp jūsų yra daugiau tokių, bet ką jūs manote apie tokį mano prielaidą, kad suicidinė ideacija galėtų vesti prie tokios sudėtingos interakcijos tarp paciento ir darbuotojo ir ar tokia apibrėžtis, ar toks požiūris padėtų išlaikyti ryšį. Tai dabar vėl jungsim WoodLab ir atsakykite į mano klausimą. Klausimas yra toksai. Ką jūs manote apie prielaidą, kad suicidiškumas gali vesti prie tokių iššūkį metančių situacijų ar sudėtingų situacijų, sudėtingų interakcijų tarp profesionalų ir paciento ir jo artimųjų? Ir ar gali toksai naratyvas padėti išlaikyti ryšį? Toksai yra klausimas, prašome atsakyti. Pirmas atsakymas - žinoma. Smagu girdėti tokį pirmą atsakymą. Matau, kad daug kas atsijungia nuo šito įrankio, bet matau, kad laiko mažėja, laikas tiesiog tirpsta. Tai gal vėliau pakalbėsime, kaip čia atsakyti į tą klausimą. Aš grįšiu prie savo pristatymo. Taigi apibendrinant, dabar visi prabuskite, kai pasakau žodį apibendrinant, agresyvus elgesys yra didelė problema sveikatos apsaugos srityje. Bet agresyvus elgesys visada egzistavo šioje sistemoje ir niekur nedings. Reikia spręsti šią problemą, nes tai turi didelę įtaką ir darbuotojams, ir pacientams, ir visiems kitiems, kurie dalyvauja procese. Dabartinis naratyvas, kad pacientai ir jų artimieji yra smurtautojai ar agresoriai, o darbuotojai yra aukos, yra greičiausiai neteisingas, kartais galbūt teisingas, bet ne visada teisingas ir nepadeda keisti situacijos. Reikėtų negrįsti politikos instrumentinę agresiją, kuri yra labai reta, kaip sakiau, sveikatos apsaugoje. Jeigu agresyvus elgesys yra matomas kaip agresyvi interakcija ar sudėtinga interakcija, mes galime nukreipti dėmesį į ryšį, į jo išlaikymą arba jo atstatymą. Tai čia yra pirmoji mano pristatymo dalis. Antroji dalis susijusi su prevencija. Kaip prevenciškai veikti atsaką į tokį elgesį. Nes jeigu norime, kad darbuotojai mažiau susidurtų su agresyviu elgesiu, reikia imtis prevencijos. Pirmiausiai, reikia kalbėti apie ryšio kultūrą sveikatos priežiūros institucijoje plačiaja prasme. Viena iš pirmųjų problemų čia yra ta, kad Nyderlanduose, kaip ir kitur Europoje, jau senai darbuotojai mokomi išlaikyti profesinį atstumą.
Mūsų ligoninių asociacija nurodė, kad darbuotojai neturėtų rašyti vardų ant savo kortelių, nenurodyti vardų. Man atrodo, kad čia yra žingsnis atgal, nes taip mes dehumanizuojame, nužmoginame darbuotojus. Bent jau skubios pagalbos skyriuje mes dirbame kitaip. Laimė ir safe wards ar saugių ligoninių, saugių skyrių modelis iš Jungtinės karalystės yra mūsų įkvėpimo šaltinis. Šitas modelis yra modelis, kaip užkirsti kelią konfliktams skubios pagalbos skyriuose ir kaip analizuoti konfliktus ir incidentus. Čia taip pat yra siūlomos įvairios intervencijos, kaip pagerinti darbo kultūrą ligoninės skyriuose ir užkirsti kelią agresyviam elgesiui. Viena iš strategijų yra pažinti vienas kitą. Ne tik tai pacientai žino mūsų vardus ir profesiją, bet mes jam ir duodame knygą, kur visi mūsų darbuotojai rašo apie savo hobius, apie savo interesus ir panašiai. Pavyzdžiui, mano pacientai gali pasiskaityti, kad man patinka futbolas, nardymas ir žiauriai nepatinka. Žodžiu, koksai man maistas, koksai nepatinka. Viską galima perskaityti ir taip pacientai pažįsta savo slaugytojus, terapeutus, psichologus, kaip žmonės, ne tik tai kaip darbuotojus. Ir vienas iš pavyzdžių man buvo, kad žmogus, kuris labai piknaudžiavo alkoholiu ir kentėjo nuo įvairiausių psichinių ligų ir buvo paguldyta, ne alkoholio atsiprašau, o narkotikais būdama nėščia, buvo paguldyta į mūsų skyrių, o mano žmona taip pat tuomet laukėsi, jau buvo nėštumo pabaiga. Ir kai aš pasakiau, kad mano žmona irgi laukėsi, tarp mūsų užsimezgė ryšys, jinai pasijuto saugesnė ir suprasta. Ir tas ryšys buvo be galo svarbus, kai buvo tų sudėtingų situacijų su šia paciente, konfliktų, jų tikrai buvo, tikrai nemažai, bet tas mano atvirumas man padėjo deeskaluoti. Po 3 metų, kai aš ją sutikau, nes aš ją karts nuo karto sutinku ligoninėje, ji niekada neprisimena mano vardo, nes jos su atmintim jau yra negerai, bet jinai prisimena mano dukters vardą ir tai mane tikrai labai stebina. Šis ryšys yra ne profesinio atstumo, o profesinio artumo pavyzdys. Jis susijęs su abiejų dalyvaujančių atsakomybę. Kartais, aišku, yra sudėtinga, nes kai dirbi sveikatos apsaugos srityje, esi labiau pažeidžiamas. Bet ne vienas iš mano kolegų ar pacientų nenori grįžti į praeitį, kai mes nieko nepasakodavome apie save pacientams. Taigi, išlaikyti tą ryšį labai svarbu ir todėl mes turime elgtis žmogiškai, o ne tik tai profesionaliai. Ta patį galima pasakyti apie kitas situacijas. Yra toksai pirmų 5 minučių modelis Barbara String ir kolegų, jis yra svetingumo modelis, kad per 5 minutes pirmą kartą sutikus pacientą, profesionalas ar darbuotojas turi būti svetingas. Užmegzti per 5 minutes ryšį. Ir vėliau iš to užmegzto ryšio yra naudos per visą gydymo laikotarpį. Žinoma, gali būti sudėtinga, jeigu tos pirmos minutės yra su pacientu, kuriam yra ūmi krizė, nes ta interakcija yra potencialiai konfliktiška, nes mūsų perspektyva apie tai, kas vyksta, yra labai skirtinga paciento ir mano. Bet būtent tokiais atvejais 5 pirmos minutės yra be galo svarbios. Kolegos iš Danijos, Nyderlandų ir Airijos mes kūrėme
tokį tinklą būtent agresijos ar smurto prevencijai ir mokymui, skiriant ypatingą dėmesį toms pirmoms 5 minutėms. Tai yra puikūs modeliai, bet joks modelis pasaulyje neužkirs kelio tokiams konfliktiškoms situacijoms. Jie tiesiog yra neišvengiamosios konfliktinės situacijos, kai bendrauja žmonės, kai bendrauja darbuotojas ir pacientas. Prevencija ir tinkamas atsakas eina ranka rankon, nes reikia to paties požiūrio, reikia tos pačios kultūros. Tam darbuotojus reikia mokyti, kaip reaguoti, kaip atsakyti, bet taip pat reikia ir palaikymo susidoroti su galimai trauminėmis patirtimis. Čia vėl viskas sueina į įstaigos kultūrą. Ir aš dažnai sakau, kad įstaigos kultūra yra pagrindinė strategija. Visi supranta, kad realistinis požiūris yra be galo svarbus. Jeigu institucijos ar visuomenės ta strategija ar kultūra yra tokia prievartinė, primetama darbuotojams, reikėtų pakeisti tą požiūrį, bet yra labai sunku tokiu atveju pereiti prie ryšių grįstos kultūros. Nyderlanduose žmonės įvairiausiais lygmenimis visuomenėje šaukia, kad reikia nulinės tolerancijos agresijai. Aš tikrai suprantu, kad tai yra svarbu, kad tos agresijos būtų mažiau, bet pirmasis žingsnis yra nuo kontrolės pereiti prie ryšio. Deeskalacijos irgi galima išmokti, tačiau kiekviename žingsnyje darbuotojo reikia norėti tos deeskalacijos, ne tik tai jau krizės situacijoje. Ir yra įvairiausių strategijų, pavyzdžiui, švelnūs žodžiai ir pozityvūs žodžiai. Švelnūs žodžiai teigia, kad bet koksai ryšys su žmogumi, su pacientu turi būti švelnus net tada, kai nurodai ribas. Pagal šitą teoriją yra kalbama būtent apie žodžius, kaip pasirengi žodžius, kalbėdama su savo pacientu, o pozityvių žodžių teorija yra susijusi su bendravimu tarp darbuotojų. Jeigu kalbate negatyviai apie savo pacientą kitur, pavyzdžiui, kavinėje ar pokalbių kambaryje, darbuotojų emocijos ir frustracija gali užbrėžti tokį toną tolimesniam bendravimui su tuo pacientu. Pozityvi kalba suteikia tinkamą galimybę tolimesniam bendravimui, kad nebūtų šališkumo susidūrus su nauja situacija, pavyzdžiui, tam kolegai, su kuriuo ką tik pasikalbėjote. Tai yra be galo svarbus elementai, ne tik tai tom pirmom 5 minutėm, bet ir tai, kaip darbuotojai žiūri į sudėtingas situacijas. Ir dar vienas modelis, tai krizių raidos modelis yra be galo svarbus, bandant apmokyti darbuotojus sveikatos apsaugos institucijoje. Captain Wheeler ciklu, eskalacijos ciklu yra paremta. Ir pagal šitą modelį stengiamasi paaiškinti, kad deeskalacija, kada ir kaip prasideda deeskalacija. Jinai prasideda prevencija. Geriausia deeskaluoti tada, kai interakcija dar netapo labai aštri. Kaip bendrauti su pacientais ankstyvose eskalacijos stadijose. Taip pat, kaip atsigauti po tokių aštrių interakcijų. Kaip atstatyti tą ryšį po eskalacijos, po to, kai įveikiama eskalacija. Prevencija ir deeskalacija ir prasideda
po piko, po pačios kulminacijos. Ir kalbant apie prevenciją ir atsaką, norėčiau pabrėžti, kaip yra svarbu nusiteikti, mentalizuotis. Nes ta įtampa kyla abiejose pusėse. Ir kadangi abi pusės turi įtakos ir turi atsakomybę ir atsakingi už tai, kaip viskas baigsis, dažniausiai darbuotojas pirmas supranta, kas vyksta ir kad ta situacija eskaluojasi ir kaip jisai turėtų ją reaguoti. Galimybė ar sugebėjimas darbuotojo suprasti savo emocijas, įvardinti situaciją ir kontroliuoti tolimesnį elgesį ir numatyti, kaip pacientas pagal savo psichinę sveikatą toliau elgsis, yra be galo svarbus, kad užkirstumėm kelią tokiai situacijai. To galima ir išmokti, bet tai turi ir tobulėti pagal institucijos kultūrą. Pavyzdžiui, švelnūs žodžiai, pozityvūs žodžiai, susipažinimas, atstumo mažinimas. Visa tai gali padėti. Taigi, apibendrinant, prevencija ir atsakas į tokias interakcijas eina ranka rankon, yra įvairiausių modelių, kurie gali būti naudingi darbuotojams, siekiant pagerinti prevenciją, pavyzdžiui, kaip tos saugūs skyriai, mentalizacija, 5 minutės ir yra visokiausių kitokių modelių, kurie ir Europos tarybos yra sudėti įvairiausias gairės ir panašiai, jas galima naudoti. Jie daug kuo susiję, šie modeliai. Pirmiausiai, jie keičia požiūrį nuo kontrolės prie ryšio. Nėra daug tyrimų, kurie palygintų šios modelius ir nesvarbu iš esmės, kokį modelį įgyvendinsite, svarbiausia, kad tą modelį įgyvendintumėte visoje įstaigoje, visais lygmenimis ir tą darytumėte gerai. Dabar kalbant apie trečiąjį pranešimo skyrių, apie trečiąją dalį, noriu pabrėžti vieną iš esmingiausių požymių šioje kultūroje, kurioje tie modeliai gali nusistovėti ir augti. Šita kultūra turi palaikyti visus, kurie yra atsakingi už ryšį, už mentalizacijos praktikavimą, už santykio kūrimą, netgi jeigu labai intensyvu, netgi jeigu labai nuliūdote ar esate susijaudinę dėl tos situacijos, bet kas sveikatos priežiūros situacijoje nuo studentų iki vadovo, iki vyriausybių turi tam skirti prioritetą, nes tai yra dalis sprendimo ir turi tapti kultūros pokyčio dalimi. Ir galbūt netgi visa visuomenė turi būti įtraukta, kad galima būtų pakeisti giluminius procesus sveikatos priežiūroje, tačiau visi pokyčiai prasideda nuo jūsų ir mūsų. Nuo tavęs ir manęs. Ir aš tikiuosi, kad mes galėsime pagalvoti apie tokį klausimą, kurį mes vėliau aptarsime. Tai yra, pagalvokite apie paskutinį iššūkių pilną santykį su pacientu, kurį jūs patyrėte paskutiniu kartu ir kada jautėtės, kad praradote ryšį. Ar praradote apskritai tuo metu. Taigi pagalvokite apie tai kelis momentus, kad galėtume paskui apie tai pasikalbėti. O dabar pereinu prie savo pranešimo trečiosios dalies, tai yra sveikatos priežiūros specialistų sveikata po to, kai įvyksta sudėtingas įvykis. Kaip minėjau, agresyvus elgesys viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl sveikatos priežiūros specialistai palieka sistemą. Reikia užtikrinti, kad būtų profesijos draudimas, tačiau tai yra didžiulė problema. Kaip jau minėjau, nėra labai lengva gauti priežiūrą, tolesnę priežiūrą ir kultūra yra tokia, kad jeigu mes padarysime viską teisingai, apskritai neatsitiks tokių iššūkių pilnų situacijų. Ir tai visiškai neteisinga ir netgi daro žalą sveikatos priežiūros specialistams. Šitas naratyvas gali reikšti, kad jeigu atsiranda tokios
tokios sunkios situacijos, tai kažkas kažkada vis tiek palūžta ir visgi specialistai mano, kad tokios situacijos atsiras ir todėl situacija kartais gali ir eskaluotis. Tai dar svarbiau, netgi jeigu viską teisingai darome. Taip pat teisinga yra tai, kad netgi jeigu tai tiesa, kartais viskas puikiai susiklosto ir galbūt tai gali baigtis fizinė krize, tačiau dauguma sveikatos specialistų nemano, kad jeigu yra tarp asmeninis ryšys, tai bet kokiu atveju nesibaigs kažkokiu agresyvių įvykių. Taigi priežiūra po incidento reikia sistemiškai peržvelgti intervencinių studijų palyginimus, palyginamosios intervencinės studijas ir tyrimus pagal prizmą gaires ir ką mes išsiaiškinome, radome tam tikrų įrodymų, kad kai kurios intervencijos yra efektyvios šiuo atveju, tačiau kiti įrodymai nepakankamai stiprus, įrodymų bazė nepakankamai stipri. Žinome, kad žmonės yra pasitikinti savimi, kad jie gali susitvarkyti, tačiau vargu ar tas pasitikėjimas apsaugo jūs nuo sudėtingo ryšio. Ir kaip minėjome, kad kol kas tokių intervencijų įrodymų pagrindas, įrodymų bazė yra ribota. Taigi, ką toliau turėtume daryti, tai yra dirbti su patirtimi, mes turime kokybinių tyrimų, išsiaiškinti, ko reikia specialistams, kad padidintų jų atsparumą, tai jiems padeda atsigauti ir pristatysiu jums preliminarias išvadas, nes renkame duomenis ir jie būtini ilgalaikėje perspektyvoje. Kadangi yra organizacinė struktūra, labai svarbi yra kolegų parama ilgalaikėje perspektyvoje, tačiau pirma ir svarbiausia parama yra iš pačių komandos narių. Jie gali padėti visiems atsigauti savo komandoje. Komanda turi turėti gaires, kaip parodyti paramą vienas kitam, tai daryti nuolat. Be to, reikia didinti atsparumą ir čia specialistai, ypač jaunesni, turi dirbti tokiuose aplinkose ir kultūroje, kuri gali padėti pasiekti sėkmę, kartais netgi kai įvyksta nesėkmė sunkiame santykyje. Ir tai labai daug reikalauja aplinkoje, kur dirbama su pažeidžiamais žmonėmis. Pagalba po incidento taip pat labai reikalinga, įtraukiant ne tik profesionalus, bet ir kitus susijusius asmenis. Labai svarbu visą tai apmąstyti, kad būtų rasta įžvalgų, kaip išvengti eskalacijos. Ir kartu reikia padėti atsigauti po iššūkių pilnų incidentų situacijų. Tai reikia daryti, sukuriant saugią aplinką visiems. Yra dar keli dalykai. Apibendrinant, aptariu apibrėžimus, prevenciją, atsaką ir priežiūrą po incidento, kai susiduriama su sudėtingu ryšiu. Taip pat svarbu, aš nežinau, kokia yra jūsų situacija, bet Nyderlanduose tikrai tai turi keistis. Laimiai, Nyderlandai stengiasi įgyvendinti nulinės tolerancijos politiką. Jau seniai tai daro ir žmonės jau nuo to pavargo, mano, kad tai neefektyvu. Tad jie vis labiau renkasi alternatyvius požiūrius. Mano kolega Jolanta Voskės labai aiškiai apibendrino, kad reikalingas Nyderlandų pozicijos dokumentas. Mums reikia giluminio požiūrio nuo kontrolės prie ryšio, nuo reakcijos prie prevencijos, nuo individualumo pereiti prie solidarumo. Ji pabrėžė,
kad in the light of looking at challenging interactions. tai labai įmanoma These pakeisti, changes in jeigu mes Presidential health pasižiūrėtume settings help us drift away from the one thing we were European champions. kitaip į sunkias situacijas ir tai galėtų padėti mums pradėti pirmauti šioje srityje. Aš tikiuosi, kad mums tai pavyks. Labai dėkoju. Back to my Taigi, take-home message dabar today. grįžtu prie These savo changes on žinios. societal level are Šie also visuomenės key to pokyčiai improving taip pat our yra response to these būtini, challenging kad interactions. galėtume tinkamai reaguoti And the change į starts not, with healthcare. sunkų The change ryšį, starts with healthcare sunkią professionals, interakciją. whether we Reikia like it, pradėti whether we nuo find it sveikatos justified priežiūros or not. specialistų. Mums atrodo ar netrodo, And kad it tai begins with yra healthcare pagrįsta. professionals Ir who kai can pradedame build kalbėti and apie build tokius healthcare environments together with specialistus, tai mes patients and their loved ones. galime sukurti In this naują new environment, aplinką we need to klientams ir understand that savo, challenging pacientams ir interactions savo. Ir čia are a turime mutual suprasti, problem and will kad always be sunkios a problem. situacijos yra bendra Control problema ir jinai will visada not tokia save us. liks. Kontrolė mūsų neišgelbės, tačiau ryšys turi svarbus ir ta giluminė ryšio kultūra gali mums padėti laimėti. Taigi, iš tiesų, mes galime tapti aš ir tu galime tapti mes. Tai tiek. Norėčiau atsakyti į jūsų klausimus, tačiau prieš tai noriu dar kartą jums padėkoti už tai, kad manęs klausėtės, man buvo labai smagu tai matyti. Ačiū. Mums labai naudinga girdėti šią alternatyvą nuo kontrolės prie įsitraukimo ir ryšio. Labai smagu buvo matyti, kaip jūs ne tik kalbėjote, bet ir parodėte pačioje pradžioje, kaip jūs susisiejote su mumis. Deja, mes negalime nugalėti Nyderlandų futbole, tačiau galbūt susisiekime krepšinio aikštelėje, tai situacija šiek tiek pakeistų ir sukurtų pusiausvyros. Taip. Mes, iš tikrųjų, Nyderlandai 3 kartus buvo laimėję krepšinio čempionatą, bet turbūt tai yra trejeto krepšinių varžybose, tačiau Lietuva, man atrodo, toje trejeto krepšinio varžybose nedalyvavo. Turime kelis klausimus, beje, komentarus ir klausimus, pavyzdžiui, pirmasis būtų toks. Psichoterapijoje reikia išprovokuoti tam tikras reakcijas, kad galima būtų išlaisvinti pagrindinę problemą. Taip, tiesa. And I think that's why I believe very much in a narrative of challenging. Todėl aš labai tikiu tuo naratyvu, kad reikia mesti iššūkį interakcijoms pilnoms iššūkių. Labai svarbu, kad po sunkių situacijų reikia iš naujo susijungti. Atsiprašome, bet vertėjos prarado garsą, nebegirdime kalbėtojo. Labai svarbu, reikia to ryšio. Prieš išprovokuodami turime sukurti ryšį ir taip pat labai svarbu reflektuoti, kas įvyko ir kaip įvyko. Bet mano ryšys su kai kuriais pacientais, kuriuos pažįstu jau daugybę metų, tikrai pagilėja. Išsprendus konfliktą, perėjus per tą iššūkį metančią interakciją. Vienas klausimas taip pat labai svarbus. Ačiū už labai įdomų pranešimą. Ir turime daug daugiau tokių komentarų. Kaip manote, ar galima pritaikyti tokį modelį kalėjimuose, ypač psichinės sveikatos kalėjimo padaliniuose, kaip žinome, labai dažnai tai agresyvūs atvejai ten atsitinka. Aš trumpai dirbau su tuo ir aš manau, kad tikrai daug daugiau iššūkių kyla įgyvendinti tokį naratyvą kalėjimuose. Manau, kad reikia labai atkreipti dėmesį į tai, kad instrumentinis agresyvus elgesys yra visai dažnas nedažnas psichinės sveikatos priežiūros institucijose, tačiau yra kitaip
kalėjimuose dėl tačiau, kai rodoma jėga ir nubrėžiamos griežtos ribos, tai vis tiek ryšys efektyvesnis yra tada, kai bandoma užkirsti kelią eskalavimuisi. Ir kartais visgi kontrolė turi būti išlaikyta ir kalėjimo situacijoje. Viena iš pagrindinių problemų yra ta, kad pacientai, tai yra kaliniai, savęs nekontroliuoja savo impulsų ir tada reikia brėžti ribas. Tačiau kaip aš pats susidūriau kalėjime, nes ties tuo mes dirbome, kad netgi kalėjime ribojančioje aplinkoje nereikia elgtis taip apribojančiai, susijungiant, susisiejant. Tai yra du pagrindiniai dalykai. Taigi, taip, aplinka labai ribojanti, tai yra būtina, nes tai yra kalėjimas, tačiau tai nereiškia, kad tavo ryšys visada turėtų būti labai apribojantis. Dėkuoju. Tai, ką sakote, tikrai taip logiška, kad susisieti yra geresnis požiūris nei kontroliuoti. Tačiau taip pat yra labai svarbu išgirsti ne tik teoriškai, bet ir praktiškai, kad tai patyrėte. Kartais profesionalai susidūrę su tokiamis sunkiomis situacijomis jaučiasi beviltiškai ir tada net netiki, kad tai yra įmanoma, kad reikia vis daugiau kontrolės įvesti. Tad labai svarbu įsiklausyti, išgirsti žmogų, kuris pats dirbo su tuo ir gali pasakyti, kad tai veikia. Na, aš dar sureaguosiu trumpai. Iš dalies to bejėgiškumo kyla iš to, kad mes sakome, kad kito asmens elgesį reikia pakeisti. Tačiau labai sunku daugelį situacijų pakeisti savo pačių elgesį. Ką aš pats pamačiau savo skyriuje, kadangi mes susitelkėme į savo pačių elgesį ir į savo pačių įtaką elgesiui, žmonės gauna daug daugiau galios, tai yra, aš kažką galiu padaryti. Ir jeigu visgi nepavyksta, jeigu ta eskalacija atsiranda, tai pagalvojam, galbūt tai yra mano kaltė, tačiau nedaug ką galime padaryti. Galbūt aš dariau viską gerai, tačiau šiandieną tiesiog nebuvo tinkama situacija. Ir iš tiesų šita problema aplink save turi labai daug neigiamos energijos. Dėkoju už tą puikų pranešimą.